Sveiki visi, šiandien mes randamės miške, kur labai yra pavojinga, kur yra daug plėšrūnų. Šiandien mes be jokio maisto, be vandens, be mašinų, be telefonų bandysim išgyventi šitam miške. Taigi, einam, pradėm. Pirmą taisyklę pasiimt purškalą nuo uodų, kurio mes nepasiėmėm. Tai ką, matau, brolius jau čia bando kuriant laužą, tai va. Kaip tik parodysim, kai va, kuriam laužą. Ką čia darai, Miroslavai? Piramidė. Dabar mums reikia pasižiūrėti, kiek dabar yra laiko ir tam galim pasinaudoti savo telefonu. Jeigu tai pasiimant ir žiūrėti... Taigi, pala, tu gali į laiką pažiūrėti telefoną. Gerai, einam ieškoti maisto toliau, tada... Tai ką, maisto dar neradom, tai ieškom maisto, mes laukam... Palabla, ten mašinas stovi mus į kitą pusę. Mes matysim. Pala. Čiu, pala. Šš, kas ten toks? Kas? Bėk pas mamą, gyvenk, gyvenk! Palauk, galiu aš ten biškį? Kur ten? Nu man reikia. Davai, bet gerai, aš tu. Tik nepasiklysk, davai greit. Aš žinau, tam miškas. 3 hours later. Mirau! Nu kur jis prapolė? O, sėdi, nu ir kur tu buvai? Aš gi sakiau, kad pas mane siauras žarnynas. Nu siauras žarnynas, nu tai bet vis tiek 3 valandas, kiek čia galima? Nu aš galėjau per valandą, bet kai iš siauras, tai ir 3 išeina. Tai gal ne filmuokai aš čia? Taigi tu išgi ne čia apsėdi, čiagi video, čiagi nereikia kakoti. Pala, ką čia sugalvoju, kad tu nepasimestum daugiau. Ei, vyra! O, žiūrėkit, dabar jūs matot čia sliekų lysdą. Sliekai yra labai geras baltymų šaltinis. Rai, jūtų. Bėgam ten, bėgam ten. Taigi gyvačių yra. Kokių gyvačių? Čia buvo gyvūnas, man atrodo, stirna. Aš čia, nežinau, eisim pažiūrėti. Katinė. Gerai, aš dabar pamokysiu jūs, kaip galima užkuriant greitai, kad neskausmingai laužą miške. Tai ką, jau vaikštam kažkur tai apie 2 valandas, maisto nerandam, mėguot nerandam, kur, nu, taip, blogai iš vis. A ne, Artūrai? Ką sakai? Ką tu ten burbi? Ką tu ten darai? Iš kur gavai? Nu, tu turėjau... Duok man! Kur geriu gal nori? Kaip galvoju, Artūrai, vilkų čia yra ar ne? Artūrai, manau, reikia jau namo važiuoti, nes... Ai, eit, visi. Kas čia per kortelę tokia? Čiagi pildyk! Vartotojų dabar būsi! Tai? Pildyk! Gerai, varom. Namo.
o man pildyk arbus. Einam dar paaiškosti. Aš žinojau, kad viskas taip pasibaigs, taip pasėjom su savim signalinę raketą. Ne taip toli išskrido, kaip mes tikėjomės, aišku.